Pirma rungtynių pusė buvo visai nebloga, antroje jau pritrūko jėgų turbūt. Na taip. Šiek tiek išritėjo mūsų gretas netikėtai. Bet, kaip sakau, kiekviena lazda turi du galus, tai viename blogiau, kitame geriau. Vyrai tokie susikoncentravę, nėra ką prarasti, varžybos nėra sunkios, sakyčiau, treneriam tokios. Ir jie gan, kaip sakėt, gan pakenčiamai žaidė. Vėjojo, atakavo ir viskas bus gerai. Buvo gerai. Paskui Žalgiris truputį jungė kitą pavarą, daugiau dėmesio ir sapylė klaidos ir greitai buvom nubausti. Buvo šiandieną galimybė dar pakovoti su Žalgiriu, kuris turėjo jau ketvirtam kelinį ir daugiau jėgų ir jau persvarą įgyja? Galimybės visada yra. Čia negalima sakyti, kad nėra galimybė, bet aš galvoju, jeigu būtų skirtumas dar mažesnis, būtų Žalgiris jungęs dar kitą pavarą. Ir reikėjo iš tikrųjų jau turėti tokių jėgų, kad galėtume pasipriešinti rimtai kovai. Aš galvoju, kad ir Žalgiriui nieko nelėmė, nei mum. Tai yra taip, kaip yra. Šalenga su Čepukaičiu nežaidė, Diksas irgi, kiek girdėjau, negalavo. Kokios situacijos yra prieš atkrintamasis, kokia sveikata komandos? Turim 3 dienas. Manau, kad kiek galėsim, tiek atsistatysim ir žaisim. Niekada nemėgstu verkti ten ir skūstis kažko, yra taip, kaip yra. Likimas taip lėmė. Likimas, kaip mėgstu sakyti, išbandymus siunčia stipriem. Su Klaipėdos Neptūnu bus labai sudėtinga serija ir Neptūnui, ir jums ko tikitės? Kokios baigties, kokios kovos, kas ten bus? Žinau vieną, kad kausimės. Kaip baigsis, negaliu prognozuoti ir net nenoriu.